jūsų dėmesiui gražiausi sausio epizodai. 10 vieta. Kristupas Žemaitis, Benas Griciūnas, Šiaulių puolimo bangą pajunta Klaipėdos Neptūnas. 2-2. Ir geras perdamas vėluoja Vyverio pagalba. Puikus pikendrolas. Na, viskas atlikta išties idealiai. 9 vieta. Nežinia, ar Anthony Lee savo bute Prienuose naudojasi namų tvarkytojos paslaugomis, tačiau baudos aikštelę iššluojasi pats. Vieną kartą netgi tiesiogiai taip išsireiškia Virgis. Čia Anthony Lee blokuoja Paulių Danisevičių, Janavičius. 8 vieta. Šiame epizode Žalgirio jaunimas polėkio nestokoja. Jokubaitis užmeda kamuolį biuručiui ir viskas baigėsi dėjimo. Dar sykį pasigrožėkime. Wow! 7 vieta. Antras ir paskutinis Žalgirio epizodas šiame dešimtuke. Jei Tomasas Vokapas prie perdavimų skirstytojo vaidmens tik pratinasi, tai Aronas Vaitas prie tokių dėjimų pratėsi jau seniai. Koks dėjimas prieš tai buvo labai geras perdavimas. Yra tokia pavirsta į įspūdingą išpūlį. Labai gražus Vokapo išties matymas. Bet Guščikas negalėjo numatyti. 6 vieta. Kaip visuomet su lengvumu ir šypsena. Kailas Weaveris. Kailas Weaveris su kamuoliu. Viena iš tų kandidatūrų sužaisti aštriai. Weaveris atakuoja su dėkintės metimas. Pataiko Kailas Weaveris. Koks fuksas nuo lentos. 2 taškai yra įskaityti. Taip, per Deiviso rankas. Net pats Weaveris negali patikėti. Fortuna šypsosi Neptūnui ir pertraukėlė. Trys sekundės ir 60 lieka iki 4 kėlinio pabaigos. Čia koks Kailo Weaverio metimas jau senokai tokio metimo nesumetęs visai daugiau čia nemate. Ir kiek nelogiškas, dar 3 sekundės ir 6. 5 vieta. Aplink savo ašį sėkmingai gali suktis ne tik mūsų gimtoji planeta. Tai rodantį mokslinį eksperimentą atlieka Tomas Dimša. Uteniškiams. Viena sekundė buvo likusi ataka ir Tomas Dimša. Kaip atsidaryti šios dienos rungtynėse savo taškų sąskaitą geriau nei kad tokiu būdu baigintis atakai skirtam laidui Tomas Dimša. Pataiko tolimą metimą. 4 vieta. Vėliau matysite epizodą, kuriame auka tampa pats Deividas ir Vydis, tačiau šiame epizode jis skrildi pavadinėje. Vėl turi eiti į aikštę. Rinktis nėra iš ko. Jeigu dar iškris Emanuelis Samogbo, bus visiškai liūdni reikalai pieno žvaigždėms. Dabar reikia kuo greičiau atšaldyti patemtą čiurną. 3 vieta. Taškai nesumušus kamulio. Vaidina Martinas Gebenas, Dovis Bičkauskis ir Kenny Gainsas. Gravitacijos nepaiso Karolis Guščikas. Po didžiosios pertraukos. Rokas Stipčevičius. Ar Bukevičius jį praleido? Vienkaitis Masiulis ir koks dėjimas iš viršaus. Taip, Bukevičius ir kairė gerai veržiasi ir Masiulis nežinojo, kaip gintis užtverti. 2 vieta. Dar mokyklos laikais krepšio lentą savo galvą galėjęs paliesti varnas, skrydžio meno nepamiršo iki šiol. Martynas Varnas krenta labai aukštai, gauna kamuolį virš lanko ir suplūda jis tiesiog nūdienos įvertus krepšį. Pirmoje vietoje sausio mėnesį buvusių komandos draugų, sakykime, tandemas. Utenos Juventus pilotas Gytis Radzevičius ir tai, kas po skraidančių kūnų susidūrimo liko iš Deivido Sirvydžio. Čia tai bent Gytis Radzevičius. Kokį išpuolį dabar jis užfiksuoja. Neįsitikėtina taka. Net užspringau. Ruškimo pamatė šį dėjimą, taip garsiai surėkiau. Dar sykį epizodą pakartojimas. Su mesomis. Labai gražiai kamuolį prieš tai pasimušė į priekį Gytis Radzevičius. Na, štai taip.